Labas vakaras, brangūs krepšinio aistruoliai, sveiki visi naujųjų metų laukiantys krepšinio mėgėjai. Lietuvos krepšinio lyga jūsų ekranuose. Anksčiau Utenoje, ten sužaisti du keliniai ir priekyje Žalgiris trimis taškais. Čia Lietuvos ryto greitas išpolius, tikslus, perdėjimas, prieš tai varžovų klaida ir laimi pralaimi. Ups and downs, kaip pasakytų Šarūnas Jasikevičius. Čia dar kartą klysta šeimininkai ir smagi. Keitas Ranjardas pataiko iš trijų taškų zonas, sąmoningai patylėjo tarp prieš du. Ta daro dar kartą, Echodas neseniai pakeitė Mockevičių, dabar sulaukia tikslaus perdėjimo iš Treviso Petersono. Alytaus krepšinį ir įveikti Lietuvos rytą. Bet jeigu tai pavyktų padaryti, tai būtų kažkas tokio, ar ne? Iš toli Sučinskas, trys taškai. Trys taškai ir tęsiasi. Vilniečio taka, Krisas Kreimeris. Geras perdėjimas, sakyti Mockevičiui iš viršaus šis. Ir galbūt jau remtis daugiau kitais žaidėjais. Nors atsarginių žaidėjų suolelio ilgio jau kam, bet ne Dzūkijai girdi, tiesa? Dzūkijai tikrai daug, bet Lietuvos rytas atlygo dar daugiau, 13 kartų. Ir tai tikrai yra viena priežasčių, kodėl taškais jo paversti Kašurovui nepavyksta. Apie Lukauskį dar pasikalbėsim po šios atakos. Koks Lietuvos ryto komandos suokalbis ir Krisas Kreimeris. Tomas Pačesas susijęs nebentai, Anatolijus Kašyrovas pasismakyta, turi dar ir 5 sekundės. Alytaus Dzūkija, Keitinas Reinhardas vynioja iš trijų taškų zonas. Bet reikėjo. Ir Rokas tapo faktoriumi nulėmusiu Roberto Gidraičio treniruotos komandos, jo tėvo komandos pralaimėjimo, o dabar Rokas Gidraitis. Vilisevičius, Petrilevičiui. Žalalis iš trijų taškų zonas, pražanga ir trys taškai, gražiausias rungtynių epizodas ir sudėtingas Paulius Danisevičius, mažiausias žmogus planetoje, atkovoja kamuolį ir Gediminas Navickas pataiko iš trijų taškų zonas. Kreimeris, Petersonas blokuoja jo metimą, Gediminas Žalalis, geras jo ketvirtas kelinys. Ir Krisas Kreimeris ramina, tildo ir prašo visų rimties. Rezultatas 74-85, Lietuvos rytas iškovoja netokią jau ir lengvą pergalę Lietuvoje. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Bilietus platina Bilietai LT.